Na kągi, sveiki čia visi, su mumis Lengvas Miškutis ir šiandienas epizodą, kaip matome, mes esame Volkovo žemėlapio, Volkov River ir šiandieną parodysiu jums aktyvų Atlantic Salmon spotą. Tai man dabar spotas vėl aktyvus yra, pagaliau vėl Volkovas suaktyvėjęs yra. Tai va štai mūsų pirmas Atlantic Salmon, 4 kg. Gerai, galim vėl užsimest, štai. Nu va. Ir žinau, kad gaudysime su Dodger Crank 10 dydžio, kai matys 2 metrus netgi gali skęsti taip toliau. Šitas vobleris, tai va, S002 naudosim, šitos užsidėjęs spaudėlį biškį kitokį reikia pasikeisti, jeigu lydeką pasakys, nes čia lydeko šiaip visai nemažai pasako. Šitos biškį didesnį uždėsiu, ant kitų 27, ant šitos yra uždėta 35 kg. Tai va, gerai, galim tada mes greit apsisukt. Tai va, velkiavimo zona, kur velkiausim, tai bus štai čia pat 3 metrų duobė, apeinam va šitą metrų duobę ir tada iki 8 metrų duobės davarom, žodžiu. Tai va, štai taip bandysim, o jau turim žuvį nuo antros meškerės, gerai. Ir kasgi čia bus? Op, okei, ten ne žuvis, gerai, čia yra šapaliukas, nedidukas. Tai va, Volkovas vėl aktyvus dabar, vien žodžiu, iki 300-400 gali per valandą padaryt. Dabar trofėjai pagaunami irgi yra ant šito voblerio, tai va, galit pasižiūrėti dvyklį. Štai Atlantic Salmon, matot visi ant šito voblerio, va, vienas kitokio. Irgi, bet ant Dodger Crank tiesiog mėlynos spalvos pagautas, tai va, galit ir tą pasibandyt, galbūt ir tas visai neblogai kips. Tai va. Gerai, tai va, kodėl naudoju fluorokarboną, 60 cm. Ant kitų meškerių irgi tą patį, štai tuoj parodysiu aš jums. Gerai, kur mano yra barakuda, va štai 35 kg paudelė, 60 cm. Tada model bonus, štai 27 irgi 60 cm. Naudosim, kai matot. Tai va, šiandien buvau, žinokit, vengas taisymui padėjęs, tai va, jau sustaisė pagaliau. Nu, aišku, jau žvejau su jas gal 3 valandas kažkur, man žodžiu, ir normaliai serverio pakėliau virš 1000. Tai va, nu, 1500 gaudžiu įsiberant su džonus, tai va, paskui vieną visai neblogą, žinokit. Tai va, 90 kg, čia jau buvo virš valandos kova su šituo. Jau čia ir lokint reikėjo, klinkę dėt. Man žodžiu, baisoka buvo, bet tikrai visai neblogas. Įstas, visai linksma buvo, kai ištraukiau čia. Rodos, vobleris tvičina iš čia, bet tiesiog man nelabai patinka. A, čia yra žuvis, okei. Galvoju, kažkaip jis visada taip susilenkęs buvo. Tik užmečiau iš karbų. Čia yra nedidelis ešeriukas. Gerai. Užsimetam. Štai. Galim vėl šitą meškerę dar. O, žiūrėkit, pakybo čia markeris. Neblogas. Gerai. Nu va. 29 galim frikcioną daryt. Štai, prasitraukiam. Okei. Nu va, neblogai, neblogai žuvis visai. Atlantikas, nu kokie 4 kilai gal, nu 3. 3,9 man bei 4 kg, visai neblogai. Toksai jau palyginus, gerai, man tinka. Jo, aš to perdėsiu per naują, nes man labai susilenkė, bet dabar jau normaliai. Bet jeigu galiukas man tvičina, reiškia, vobleris dirba, reiškia, žuvies dar nėra. Tai va, taip ir galim būti įsitikinę. Tai va, šiandieną, nežinau, galbūt 30 mistų pagau, kažkur turėtų būti tiek. Lervų išnaudojau, man žodžiu, tiek, bet visai normaliai ir silverą uždirbu. Didžiausias buvo gal 30 kg. Be to 90, bet jo, tikrai visai neblogai. Šiandien bandysim Atlantic Salmon, kaip matot, kol kas turim jos pagavusių 3 ir kaip tik 3 visi ir yra čatmarkeriai, kas irgi yra visai neblogas dalykas. Pas mane regione, o dar žinau, kaip matot, pagaut tas didžiausias yra Atlantic Salmon 22 kg. Tai man vienas kol kas trofėjus jau yra. Štai antros miškės vėl turim. Tavo tikiuos šitas podas ir jums veiks, galbūt uždirbsit visai neblogą serverį. Va, bet nepatarčiau, žinokit, į Volkovą eiti, jei neturi dar kokių kelebirio. Tavo, nu bent jau 14 skydų rytas, be jos patarčiau neiti dar kol kas. Va, nes vis tiek šito žuvis yra gan stiprios, taip toliau. Bent jau pavyzdžiui, nu, atėję, aš buvau atėjęs, žinokit, seniau su Sabre ir Sputnik Protonu. Jeigu norit pažiūrėt, yra video. Visai įdomus video, ten tikrai nemažai laiko praleidęs ir montuojantis su jį ir taip toliau. Bet kai nuėjau su Sputnik protonais ir Sabrem į Volkovą, tai va. Jei kas norit pažiūrėti, kaip ten man sekėsi, vien žodžiu, gali tikrai pasižiūrėti mano kanale. Yra tas į video. Tai va. Bet tikrai, ten visai linksma buvo, kovos gan ilgos, bet šiaip nelabai apsimoka traukti su Sabrem ar Sputnikais kokius Atlantikus, ten tos didesnius, nes vien žodžiu, nu labai susidrožė jūsų rytas, tai va. Nu, nelabai ką tada uždirbat. Ant žodžių pagrindę geriausia jau su tokiam rytėm, ten jau kokiam korį sėdėt ir sakyčiau užtenka. Tai va, bandom žvejot tada toliau, žiūrėkim galbūt kažką geresnio kabinsim ir jo, žvejom toliau. Žiūrėkit, prasuko kažkas antrą meškerę, bet
išsitraukinėjau trečią ir vienu žodžiu pakybo lydeka 5 kilų su šiptu, kai ištraukinėjau trečią meškerę, nes ant pirmos buvo pakybę. Jo, 5 kilų lydeka va taip lengvai. Tikrai nuostabu. Tai va. Va, patariu štai naudoti daugiau negu 20 kilų pavadėlius. Šiaip geriausia būtų nuo 27 kažkur, dėl to, nes lydeka gali nukasti, o vilkovė lydekos šiaip gan aktyviai kimba. Čia pastaiko jų, va, žiūrėkit, apie ką kalbu. Štai apie ką kalbu. Dar viena lydeka. 5,5 kg. Patarčiau, žinokit, gaudyt su bent jau 27 kilų pavadėlis. Nes kitaip, aišku, gali būti nekaip jums nuo lydekų. Lydeka visie gali nukasti, prarasit ir voblerį, ir kartu savo pavadėlį. Va, dėl to patarčiau, žinokit, įsigyti pavadėlius, va, bi pakybo lydekos 5 kg. Tikrai nemažas tokios, bet jo, biški, tai va šitą traukiu va taip ant šifto greitai ir pukšt pakybo prie pat man valtis. Taip kad netrauk daugiau negalėjau. Nu, aišku, gerai. Lengvas siliuris tai va parėjo, kad čia man kelias sekundės užtruko, jei ištraukiu sekundę kokią. Iš karto iškėliau ir viskas. Tai buvo paprastai. Tai va, tas visai neblogas dalykas. Bet buvo 18 minučių, turim 16 žuvų, kol kas turim kiek čia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 čia atmarkeriai. Va tikrai, kol kas visai neblogai. Sakyčiau, nėra kad čia super aktyvų. Kaip bent jau seniau, va čia atsimenu buvo, va čia tai labai aktyvų seniau būdavo. Atsimenu, ten ir trofėjus savo Atlantic Salmon pagavęs turiu. Tai va, Atlantic Salmon trofėjus yra 20 kg. Gerai, pirmos va štai žiūrėkime iškirės turim. Gerai, kažkas normalaus. Visai. Atlantikas, kilograminis, net dukas, bet geriau būtų lydeka tokia buvus, bent jau markerinė būtų buvus. Visie geriau. Tai va, štai mano, pavyzdžiui, statistikus nuėję, matot, trofijus Volkovė, štai turiu Atlantic Salmon trofijų pagavęs ant Dodger Crank, bet 003. Jo, tikrai visai nebloga kova buvo. Aišku, palyginus gan neilgai aš įtraukiu su Kelberiu, kiek tai man buvo, gal 10 minučių nepilnai. 5 minutės gal traukiu su Kelberiu, nes Kelberiu tą garą va. Sumaišiau, bet va, mat, su Volkove visai nemažai trofėjų turiu, ne per daugiausia man lygia šiaip užsidaryti yra. Tai va, galbūt ateiti ir paeis man tą patį Volkovos, tai būtų tikrai visai nusabu. Nes jau didžiąją dalį šiaip turiu trofėjų pagavęs, tas pavyzdžiui, kokia vendacija. Va, tai brimas, tai nebūtų labai sunku. Nu, va šitie, dekas, tarkis, burbotas, dacija, jau sunkesni. Aspas va dar. Gudžionas, nu, irgi nėra šiaip labai lengvas Volkove. Vidinį gravaletą, tai ten net nėra ką veikti. Nu, aš ten pirmos turim, čia čatmarkeris bus. Gerai. Ai, ne čatmarkeris, jeigu lėka, ne. Ir vėl užsimetam. Štai. Nu va, ir žvėjom dar. Visai neblogai žuvis, ką? Ką manot? Neblogai. Jo, bet žodžiu, ką padaryti su tokiais reikia? Yra žuvis. Tai pasigaminsim jį masaliuką. Ir šio mes gaudysim ir šketus ir uždirbsim ir lyg gerą, tai va. Nu, gerai, kad toks pakyvo visai. Masalas yra masalas, šketam čia yra legendinis masaliukas. Tai. Gerai, štai N raidės pavadžiam, einam į... Štai čia susirandam, kur mūsų va, River Muscle, tai va reikia 100%, kiek atsimenu lyg ir galėtumėt River Muscle gaminti, reikia turėti peilį už 5000, Fillet Professional Knife. Tai va, gerai. Galim tada suktis jau pabiški, jau ateina vakaras kaip matot. Kiek mes čia išbijom, nu 30 minučių, pusvalandis yra. Jo, visai normaliai. Kibimas nėra superinėse, kad būtų, bet visai neblogai. Volkovas dabar silverį tikrai gali čia uždirbti, štai čia mano žuvis yra. O tai jau nebėra. Bet patikrinsiu, net nėra. Gerai. O čia jau yra žuvis, gerai. Aišku, nedidelė, čia bus lydekiukas arba Atlantikas. Čia paliukas vis dėlto. Na, gerai, dar išmetai gramų. Jau, pasimetam. Nu va. Gerai, pažiūrim, kad per duobę būtume. Aha, reikia biški dešiniau pasukt. Nu va, dabar jau tikrai per duobę velkiausim, tai va visai gerai. Galim užsimest, štai taip. Nu va, tikrai visai neblogai. Pabandysim, pažiūrėsim dar atgal velkiaujant, galbūt kažkas užkeps, būtų irgi visai neblogai, sakyčiau. Gerai, čia. Lūžo, bet nepakimba, gerai. Trolio taip kažkas vėl nedėliau pakimba, bet ne. Nu nieko. Tai va, Atlantikas man didžiausias, kai matė, atrodžiau koksai, tikrai visai nemažas. Šiaip su Kelebru, žinokit, toksai užtruktų apie 20 minučių.
Gali būti iki pusvalandžio, jeigu biškiau suvarytas keliberis, nu, bet šiaip palyginus iš valties nėra, žinokit, sunku išsitraukti tą žuvį. Pavyzdžiui, Atlantika dar kažką palyginus nėra labai sunku. Pavyzdžiui, jeigu nuo kranto, va tada tai jau buvo sunkumas prasideda, bet iš valties ta žuvį, žinokit, iš nuo dugno nukelt, pavyzdžiui, tikrai yra gan lengva, va gan greit išsitraukia. Aš bent jau kai savo traukiau, tai iš valties išlipęs buvau, valtyje buvau, bet, nu, atsistojęs valtyje buvau, vien žodžiu, jau va. Kad neplaukiu paskui jį, bet su keliberiu, žinokit, patarčiau plaukti paskui jį. Ir jeigu gaudus trim meškerėm, žinokit, jeigu pakeps ant trečios meškerės puleris, neišjunkit velkiamo režimo, nes jo įjungti negalėsit. Tai va, ant tų dviejų meškerių galite įjungti velkiamo režime padėję meškerę, bet trečios meškerės neturit kur padėti. Tai velkiamo režimo, žinokit, negalite įjungti. Tai va, nedarykit tokių klaidų, aš esu padaręs didelę klaidų tokią tunguskui ir praradau tikriausiai kokį nors trofėjų, nes spulino vengą man, nežinau, gal ten. Kiek tam buvo, kad 20 minučių kažkas tokio. Tai va. Aišku, čia sunokia buvo, bet žinokit, gali tikrai pasikartoti. Tai va. Nu, va, štai esam sponė. Tai va, šiaip iškikimas mat buvo priėmęs, bet paskui va. Paspėjim minučių, 5 minutės, 6 minutės turėjau pralaukti ir tada vėl va. Pasakė va, keli Atlantikai. Tai va, bet per 40 minučių uždirbom 214 silverio. Tai va, nėra labai daug, bet tikrai galit visai noriu daugiau uždirbti, negu aš dabar uždirbau, aišku. Čia orai kartu irgi nelabai kokie dabar palyginus pasitaikė, bet va štai. Naujas velkiamas potas, gan aktyvus, nemažai žuvies, kai mat pasitaiko, tai va. 214 silverio uždirbom, geriausia šiaip Atlantika yra. Kaip pastebėjęs esu, kai yra apsiniaukę šiaip. Tai va, bent jau va, šitą dieną būtų visai neblogai iš tos dvi dienas. Saulė, kiek žinau, nėra labai gerai. Bet kaip ir karšta ir negerai, geriausia yra, kiek žinau, kuo šalčiau, bent žodžiu, taip perau. Tai va, bet šitą mazodą bus tiek, labai ačiū visiems, kad žiūrėjot, smagu buvo miškutis, nepamirštam paspausti tą subscribe mygtuką. Ir susitiksim kitam epizode, iki.